way these people, they find the city in the middle of the jungle. The Spaniards, they never had an idea that was a city like Cuba. Never. The monuments that are destroyed because of time. Time to not forget anything. Even me, even you. One time, you go. See? Because, you know, everything is deteriorated. You know? So then, my friend, think. And not the Spaniards. In Central Mexico was the Spaniards. Cobo se mostia. Aišku, tokių pastatų atvirų nuo džinglių gal tik 5%, kaip ir daugumoje senovės miestų Meksikoje. 95% Kobos miestų yra apaugę džinglėmis. Neįmanoma praktiškai prieiti. Va, priėjom. Vienintelė Meksikoje piramidė, kur dar galima lipti. Bet čia apie 160 laiptelių, 42 metrai aukščio. Ir nuo viršutinės aikštelės nuostabus vaizdas į džinglės. Gali viską matyti aplinkai džinglės. Virvė padėti. Kai kas lipa žemyną nuo užpakalio. Nes tikrai yra gan statu. Čia pats viršus. Nu ką, bandysim lips ir pafilmuot nuo viršaus. Na, pagaliau pačiam viršui. Štai piramidės viršus. Uždusau kaip turi būti. Jie, aišku, labai apgriuvus. Sveika tik ta viena pusė, kur dar galima lipti. Iš trijų kitų pusių jinai praktiškai nugriuvus. Vaizdas tai įspūdingas, horizontas matyti. Tik tai džinglės. Nu, mažia pamujok. Ir tu įstengiai užlipti, pasiekti viršūnį. Mano širdis kaunuose. Pažiūrėjau, kokie vaizdai. Ei, davai, nepakinam greitį, kol dar. Eik tu savo, pažiūrėk. Koks aukštis. Kol dar potikas. Eik, va, džiunglės. Tik tai džiunglės aplinkui. Kiek akis užmato. Į rūkas. Štai čia Kobos miestelio centrinė aikštė. Čia vien tik gyvena majų genties indienai. Nu ir va čia buvom kopėm į tą aukštą piramidę, jėjom per džiunglės. Ir visi tą mirusį Kobos miestą. Čia vat, kaip visą laiką, visi indienų dirbiniai majų. Folkloras. Ten džinglės. Ir kelios parduotuvėlės. Pilnas visokių suvenyrų. Dirbinių iš vulkaninio stiklo. Iš labai gero sidabro, tarp kitko sidabras Meksikoje yra pats geriausias pasaulyje. Ir jie į čia kasą ir transportuoja po visą pasaulyje. Labai daug sidabro dirbinių, visokiausių gražių, pusbrangakmenių akmenų. O labiausiai jų vertinamas. Majų yra obsidianas, tai yra vulkaninis stiklas juodas. Jis yra labiau vertinimas majų negu pats auksas. Aukso, taip kitko, Meksikoje nėra. Na,
Pavalgėm meksikietiškam restorane. Išėjom biškį į sodą pasivaikščioti. Gėlės taip aukštai, lygiai gražiai. Thank you.